esančią žiūrėsim. Tai labai diena visiems, sveikinu jūs su prasidėjusia 4 dienas truksiančia Vilniaus knygų mugė. Akivaizdu, kad jeigu vidurdienį daug jaunų žmonių ateina į diskusiją ir kalbėsim apie amžėjančią visuomenę, tai kažkas tikrai yra gerai su šiuo renginiu ir kad jūsų tiek daug susirenka, tai pirmiausia rinkinė perkaisti ir neužtusti. Taip, tema mūsų šiandienos, ta iš tikrųjų, kurią mes nekalbam kiekvieną dieną ir mes truputį jaunesni žmonės tiesiog nepagalvoja, nes su ta problema nesusiduria, bet galbūt mūsų seneliai, mūsų tetos, mūsų proseneliai, kieno dar jie yra gyvi, su ta problema susiduria, tai galbūt jos nesako. Taigi kalbėsim apie amžėjančią visuomenę ir kelsim klausimą, kaip susigražinti buvusį skaitytoją. Arba paprastai kalbant, kaip padaryti tai, kad žmogus, kuris dėl įvairių priežasčių žiūri knygą ir nebepaskaito, vis dėlto galėtų tą knygą paskaityti tik kitais formatais. Ir su mumis tik žmonės, Druskininkų viešosios bibliotekos vadovė Laima Žekienė, sveiki. Lietuvos audio sensorinės bibliotekos tyrėjas Ignas Vyšniauskas, sveiki. Ir Benedikta Sarapinienė, skaitytoja iš Kauno, iš Kartinės, iš Apreikės, iš Kartinės, nes to jūs ir pradėsim. Gyvenat, ir kada jūs suprantat, kad žiūrit į knygą ir jau nebėra malonumo, jau kažkas pavargsta, kažką suskausta ir kad skaitimo malonumas lysta jums iš rankų. Ačiū, mama. Iš tikrųjų, taip ir yra. Labai mėgau skaityti visą gyvenimą, bet akis po truputį silgsta ir žiūriu, kad aš jau nuėjau pas akių gydytoją, na, sako, dar lėšiukų gal ir ne visai reikia keisti, bet jau ant ribos bandau prisirinkti akinius skaitimui, žiūriu, kad aš negaliu jų prisirinkti. Praeina kokios 5 minutės paskaičius ir pradeda skaudyti akis, na, faktiškai skaityti negalima. O skaitimo alkį jaučiau visą laiką. Na ir netyčiai išgirdau per radiją, kad yra tokia galimybė, nebūtinai skaityti, galima klausyti. Ir pabandžiau surašyti numeriuką Elviu, pasiskambinau, atsiliepė mergaitės labai malonios, jos man viską paaiškino, kad čia tikrai yra tokia galimybė, kad aš galiu vėl įsijungti į skaitytojų ratą, bet jau be abejo neskaitydama, o klausydama. Man paaiškino, kad reikia pažymos iš gydytojų, iš savo gydytojo, šeimos ar akių gydytojo. Na ir aš nuėjau pas savo mielą gydytoją, Rasą Borisovienę, pasakiau savo problemą, ir pasakiau, ko aš norėčiau klausyti knygų. Jie iš karto sako, nu va, aš nesusidūriau dar su tokio dalyku. Tai ką jūs pas savo šeimos gydytoją buvo pirmoji senjorė, kai jūs pasakyti, man reikia 26 to kažko, kad aš kodėl reikia to 26, nes mums irgi reikėtų 26, jeigu mes norėtume gauti prieigą prie tų įrašytų knygų, dėl to autorinės teisės ir visa kita, čia nėra taip, kad eini į Google, prisisungi prie knygų, štai taip. Taip, iš tiesų. Tai nemokamai skirta prieiga tiems, kuriems iš tiesų to reikia ir mediciniškai tai yra įrodyta. Iš tiesų taip. Ir gydytoja paklausė, iš kur aš žinau, aš ir paaiškinau, kad girdėjo per radiją ir pati skambinau, kalbėjosi su mergaitė, yra tokia galimybė. Aha, sakau, gerai, aš pasidomėsiu, atsiverti internete tą puslapį, pasiskambinu į Elvį ir ten labai maloniai jai paaiškinu. Nu, pasako, kaip gerai, sako, aš žinosiu kitiems skaitytojams, klausytojams, kaip aš kad galėsiu padėti. Ir jai tikrai labai ačiū, ji atsiverti mano kartoteką, tikrai yra pažengusi kartonaktą ir tikrai aš negaliu išsirinkti akinių. Ji man parašė 26 formą ir aš nuėjau pasirūtę savo bibliotekininkę Kaune. Ji man mielai įrašė 20 knygų į radijų aparatūrą. Ir dabar aš labai mėgaujuosi, tiesiog mėgaujuosi. Benediktas, jūsų
Irutė bibliotekininkė, dirba paprastoj bibliotekoje ar audio sensorinėje bibliotekoje kažkokiam padalinyje? Audio akumuliatoriai. Jau čia to specializuotis, sakykite. Bet aš savo bibliotekoje, kur net lankausi, tai jie sakė, kad irgi jau... Irgi turi tos įprastos bibliotekos. Pradės, tik tai pradės, bet jau bus irgi šitas dalykas. Ignai, labai trumpai apie prieinamumą. Mes kai žinom, žmonės gyveno juk ir Pagėgiuose, ir Biržuose, ir Druskininkuose. Ar jie turi galimybę, tie, kurie prašiau mato, visai nemato, kurie veikia tų audio knygų, jas gauti? Turi. Iš esmės, visada turbūt turėjo, tiesiog neturėjo taip patogiai, kaip dabar turi. Nes prieš metus, iš esmės, biblioteka pradėjo tokį didelį projektą, važinėja su tokiu autobusiuku po visą Lietuvą ir bando įtraukti tiek visas bibliotekas, nes nežinau, ar visi čia žino, bet beveik kiekvienas Lietuvos kaimelis, miestelis turi biblioteką. Todėl Beveik kiekvienas, jau mažėja sparčiai. Nu, bet turiu omeny, labai labai daug yra ir kartais net netikėta, kiek daug yra. Tai mes važinėjom ir mokom tiek bibliotekininkus, tiek supažindinam vietinius gyventojus, kad yra tokia galimybė, nes mūsų biblioteka yra ir ta tradicinė biblioteka, kur gali ateiti ir gauti knygą, netgi paprastą spausdintą knygą, bet ir brailio rašto knygą, ir garsinę knygą, bet tuo pačiu mūsų biblioteka yra ir virtuali biblioteka, kurios paslaugos yra prieinamos nuotoliu. Tai dėl to žmogus, būdamas kažkur visiškai toli, kur mums galbūt sunku būtų jį pasiekti, su vietinio bibliotekininko pagalba jau gali gauti tą garsinį. Benedikta, jūs nelendat į internetus ir tenai kompiuteriais nenaršot ir knygų neprasisiunčiat. Jūs esat tas, sakykim, tradicinio pobūdžio mūsų mylima seniorė, kuri jau skaito tuo pačiu paprasčiausiu mechanizuotu būdu. Aparačiukas, radijukas, jums jūsų bibliotekininkė rašo knygą ir jūs klausot. Iš tiesų taip ir yra, iš tiesų taip. Dabar aš labai mėgaujusi tuo, nes anksčiau, aišku, kaip dirbau, kaip rega buvo stipri, skaitydavo labai daug, o šiuo metu aš labai mėgaujusi tikrai, džiaugiuosi, nejaučiu skaitymo bado, nes kaip pradėjau negalėti skaityti knygų, buvo labai liūdna ir tikrai man labai šito trūko. Jūs sakote, paradžiuką pasideda, turi toksinės, ar tiesiog tai kaip mažas radijukas? Kaip mažas radijukas, pasideda ir klausom. Ausinuką turit? Turiu ausinuką, bet man... Nuomojat, ne? Kodėl jums patogiau be ausinuką? Na, man tiesiog patogiau, aš įpratus radiją klausyti, bet čia man kaip maža radijukė. Ar pakanka pasirinkimo tai yra? Ar kai jūs ateinat pas savo bibliotekininkę, ar ji turi jums ką pasiūlyti skaityti, ir ar jūs jau kaip klauso knygą, tai ją ir išklausot, ar būna tokių, kurių galvoja, jesu kaip neįdomu, po 5 minučių išėjau. Su Irute aš visada pasitariu, jinai žino, ką aš mėgstu. Ji, tikrai pasirinkimas knygų gana didelis, ir aš jai pasakau savo nuomonę, ko aš norėčiau, kokių knygų, kokių pobūdžių, maždaug kokios tematikos. Ir jį man visada parenka ir tikrai išklausau turbūt visas, kurios ten įrašytos, pasiskambinu, Rūtė, jau baigiu, reikia vėl įrašyti, vėl įrašo ir pasikeičiu. Tiesiog labai labai patogu ir jeigu man įdirbti kas nors, tai aš norėčiau patarti visiems žmonėms, kurie negali skaityti, kurie neturi tokios galimybės, ar tai regos sutrikimai, ar tai tiesiog sutrikimai, kad negali knygos laikyti. Na, nesidraugėkim, mes seniorai, mums viskas galima ir kreipkimės pasaulio vidaus gydytojus ir noriu taip pat ir gydytojų paprašyti. Kiek kalbėjau su savo draugėm, kaimynėm, jos irgi labai norėtų naudotis šitais radijukais mielais, bet jos nueina pas gydytoją ir gydytojo sako, kad nieko jos apie tai nežino, tai mielos gydytojos, jūs gydykit mus ne tik tabletėm, bet ir mūsų sielą gydykit. Mums reikalingos labai labai žinios, nesvarbu, kad mes senjoros, bet mes norim sužinoti daugiau,
mėgautis skaitimo, džiaugtis tuo. Pamatot jūs tokia reikli, mano kalbintas Albinas Girnys iš Šerių prie Kavarsko, Anykščių rajono, kuriam yra 94 metai, vairuoja motociklą, vairuoja automobilį, bet jau sakė, babučių nebevežu į Kavarsko, nes nenori prisimti tokios atsakomybės, nedaugiai nuslysiu nuo kelio. Jisai sako, viskas būtų Lietuvoje gerai, tik tiek, kad sako, mes pensininkai niekam jau nebeįdomus. Ateini pas gydytoją, sako, man skauda ranką, pažiūri į pasą, o Jėzau, sako, ką jūs norite, nuo skausmo, nuo skausmo. Sako, net nepaaiškina, kurioje vietoje man turi nustoti skaudėti. Tai pasirodo, jūsų patys, bet ne tik rodo, kad mes dar visgi šiek tiek bandom rūpinti savo senjorams. Be abejo. Tikrai mes eikim, mes prašykim, mes nereikalaukim tų gydytojų, bet prašykim, kad mums išrašytų tą 26 formą. Iš tikrųjų, turbūt mūsų amžiui mažai jau kas gali skaityti normalias knygas. Mažai kas gali prisitaikyti akinius, kas gali skaityti, tai mielai tegul jie skaito. Bet yra mūsų daugumas, kiek aš bendrauju su savo amžiaus senjoromis, senjorais, jie sako, kad mes jau negalime skaityti, nes tiesiog akys yra pavargę, nesvarbu, kad ir lėšiuką įdėti, negalime prisitaikyti akinius, vis tiek akys vargsta, tai nebūkime tokie kuklūs, mes tikrai eikim, prašykim. O jeigu pasako gydytojai, kad jie nežino, tai paaiškinkit, yra toks elvis, kur gali pasiskambinti gydytojas kiekvienas ir išsiaiškinti. Mano gydytoja Rasukė netgi padėkojo, o sako, kaip ačiū jūs. Pati sužinojo kažką naujo ir savo sužinojo. Aš sužinojo, kitas žmogus ateis, aš jau žinosiu, nereikės aiškinti. Taip, iš tiesų, aš tiem, kurie atėjo naujai, nes žmonės vis mailas atina, priminsiu, kad mes kalbame apie žmonių galimybę skaityti tada, kada jie jau nebegali skaityti mums tradicinių įprastų knygų, įprasto teksto. Ir čia su mumis yra Ignas Vyšniauskas iš audiosensorinės bibliotekos, Benedikta iš Kauno, kuri nebelabai gali skaityti prastos knygos, užtat jas klauso ir Druskininkų viešosios bibliotekos vadovė Laima Žekienė, ir mane Laima, ir pasakykit, va Druskininkui kurortas, pušynai, spa, važiuoja ar masažuoja. Kiek pas jūs yra žmonių, kurie nebegali skaityti? Iš tiesų, Druskininkuose yra ir buvo visą laiką nemaža grupė žmonių, kurie negalėjo skaityti įprasto teksto. Ir gal aš galėčiau ir norėčiau pradėti nuo to, kad mus daugelį metų sieja graži bendrystė, draugystė su audiosensorinė biblioteka. Dabar labai aišku džiaugiamės šią naujovę, šiais, kaip mes vadinam, dzūkiškai radijukais, radijukiem. Bet prieš tai žmonės skaitė ir brailio raštu, ir tiesiog siūsdavo susidytis, būdavo, galime išsinuoti radijo tokį kitokį imtuvėlį, grotuvėlį. Na, o dabar atėjo ta diena, kada žmonės gavo nepaprastai puikią dovaną, kuri neužima nei vietos, tik suteikia begalinį džiaugsmą. Na, o kaip ponia Benedikta pasakojo, kad ten su tais gydytojais, tai Druskininkai padarė truputėlį kitaip. Mes patys kreipėmės mūsų biblioteką, kreipėsi į polikliniką ir tiesiog per jų tą valandėlę, tokia kaip būna pasitarimų, tiesiog supažintino su šia programa, kas tai, kokios formos, ką išduoti ir kaip tais viskas vyksta. Ir gal dėl to mes taip sparčiai ir važiuojam į priekį. Ir žinoma, kadangi jauni žmonės išeidinėja, noriu, kad jūs neišeit, bet jūs negalvokit, kad tų įprastų knygų jau nebeiskaito tik senjorai. Laimo, prašau, papasakot. Studentė jo per perėją, partrenkė mašina ir jai audio knygos dabar vienintelis būdas skaityti. Bet prašau. Iš tiesų, mes nė vienas nesam sudarę sutarties, kad mums niekas nenutiks, mes visą laiką būsim jauni, gražūs, sveiki ir linksmi. Tačiau mano aplinkoj, iš mano skaitytojų tarpe yra žmonių, kuriem yra 20 metų. Tiesiog nutiko nelaimė, žmogus ėjo per perėją, būtent per perėją, mergina buvo partrenkta ir dabar jinai sėdi neįgaliojo vežimėlį po sunkios galvos operacijos ir skaityti įprasto tekstu jį jau nebegali, todėl kad jį vargsta akis, nu, tiesiog kad atlikta galvos operacija ir šios knygos. Šis radijukas yra vienintelis praskaidrinimas dienos, nes tai yra tiesiog fantastinis dalykas. Ir kalbant apie šį projektą, aš tik tiek galiu pasakyti, kai tu
pas tave ateina žmogus ir tu pamatai, pamokai, kaip tą viską atlikti. Ir kai tu pamatai jo skruostais bėgančias ašaras, tai žinokit, atperka viską. Atperka tą tavo sugaištą laiką su tuo žmogu praleistą, nes išmokint. Jisai sako, bet aš nematau. Ir tu tada pajauti, kokie mes esam laimingi tie, kurie mes dar šiandieną matom. Nes tu turi vesti jo ranką, tau radio mygtukais aiškinti, kuris jis sako, aš nieko nematau. Taigi tiesiog džiaugiuosi, kad yra šis projektas ir žmonės gali skaityti tekstą, klausyti, aš galiu skaityti, klausyti tekstą, nes kai kuriems žmonėms tai yra vienintelis išsigelbėjimas. Ignai, pagrupuokit jūs. Kokie yra atvejai, kai žmonėms jau reikia audio knygų ir kai jie nebegali skaityti įprasto teksto? Tai yra toli gražu ne vien seniorai, kurie dėl įvairių senatvės lygų prastai mato, nebemato, pavargsta akis ir tai yra ne vien pradžiakta studentė, pavyzdžiui, Druskininkuose. Jo, man atrodo, dažnai žmonėms, kurie nelabai susipažinę, jums sunku suprasti, nes, nu, įprastai galvojam, knyga arba matau, arba nematau. Ir jeigu nematau, tai tada negaliu skaityti. Tai čia viena tokia akivaizdi priežastis dėl ko, bet tai tikrai ne tik rega. Tai gali būti, vat, kaip ir minėjau, kažkokios traumos, kai tampa sunku valdyti rankas, sunku sėdėti, arba iš vis nebegali žmogus sėdėti. Tai tokios fizinės gal problemos. Taip pat gali būti, pavyzdžiui, Parkinsonas. Dreba žmogui rankos, tiesiog nebegali laikyti knygos, atrodo toks mažas dalykas, bet viskas, tau yra didžiulis diskomfortas, tu nebegali to daryti ir tu ko gero nebeimsi tos knygos rankas. Ir dar būtinai turiu paminėti, tai skaitimo sutrikimus, kas jau yra susijęs su vaikais, tai sunkumai mokantis skaityti, kurie išlieka visą gyvenimą. Ir jeigu vaikui yra toks iššūkis, tai garsinės knygos gali labai labai padėti tuo atveju. Ir dar gal ką paminėti? Bet ne, išplėsti, kas yra skaitimo sutrikimas? Pat minėti, pavyzdžiui, kad mes suprastume. Tai skaitimo sutrikimas yra toksai neurologinis ypatumas, kuomet žmogui yra sunkumai susieti garsus su rašytom raidėm ir tiesiog skaitant netgi pavienių žodžius yra sunku juos iškoduoti. Ir tai nėra kažkokia intelekto problema dar kažkas, bet tai yra grinai neurologinis ypatumas, kad būtent tų surašytų raidžių iškodavimas yra sudėtingas ir dažnai jo niekaip kažkaip neišlažas. Tai čia disleksija arba Lietuvoje vadinamas skaitimo sutrikimas. Bet dar ką būtinai norėjau paminėti, tai kad gal irgi kartais galvom, kad yra juoda balta, kad tu arba gali skaityti, arba tave partrenkia mašiną ir viskas, tu jau visiškai nieko nebegali. Bet iš tikrųjų visur yra spektras. Ką minėjo Benediktą, kad tu palaipsniui pereini nuo to, kad tu skaitai, viskas gerai, po to jau žiūrėk, tu skaitai su padidinimo lūpa ir tai jau tikrai nebelabai toks patogus momentas, po to su dar didesnė padidinimo lūpa, po to jau tau reikia gal specialios lempos, kad tu matytum ir kažkur tu prieini tą tašką, kur tu supranti, kad nu, pala, čia jau nebeveikia. Tai ypač senatvėje tas yra labai dažnas atvejis, kad žmonės po truputį jam daro sunkiau ir kai jie nežino, kad yra alternatyva, tada jie dažnai pasiduotų. Ir jeigu jiems kažkas nepasiūlo, neparodo, kad o, yra garsinės knygos, galima kažkaip kitaip mėgautis literatūrą, tada nutrūksta tas santykis su knygom, su literatūra, kas apmaudo. Dabar paprastai kalbant, Ignai, pasakykit vienu sakiniu. Mes turime galimybę paduoti tas knygas žmonėms, kai jiems reikia. Mes Lietuvoje esam pasiekę tokį lygį. Taip, kad ir kurioj Lietuvos vietoj būtų močiutė, negalinti skaityti laikraščių, bet galinti klausyti knygą, mes valstybė galim, bet tai va staigiai padaryti taip, kad negalėtų skaityti, klausyti. Čia priklauso nuo apibrėžimo staigiai. Nu, aš nebėjau apie sekundę, bet jį
jeigu ta močiutė suriktų ir mes sužinotume, kad ji nori klausyti, ar mes gebėtum staigiai padaryti, kad tai galėtų skaityti? Taip, nu, iš esmės, gan staigiai, ką tai močiutė reikėtų padaryti? Jis paskambina šeimos gydytojai, sako, man reikia tos garsiosios 26-osios formos. Nebūtinai 26-os, tiesiog specialisto. Koks skirtumas? Specialisto dokumento, pavyzdžiui, optometrininko dokumento, kuris nurodo, kad žmogui rekomenduojama garsinės knygos dėl turimos būklės. Ta dokumentą atsiunčia į mūsų biblioteką, gali internetu, gali atnešti popierinį, gali paštu atsiųsti, mums reikia jį kažkaip gauti, mes registruojam tą žmogų ir viskas jau galim išduoti knygas. Kokiu būdu, jeigu žmogus naudoja internetą, galim tiesiog pat žmogus gali naudotis internetu, jeigu ne, mes galime ir paštu atsiųsti, gali atvykti į vietinę biblioteką, kur išduos. Galite paštu atsiųsti, tą račiuką atsiunčiat paštu? Nu, jeigu paštu, tai labiau tada kalba turbūt apie kompaktus ar pabrailio knygas. Aparačiukai... Tai kitaip tariant, jeigu aš gyvenu Joniškio rajono kokiam nors vienkiemį, sausėdžiu namuose, jūs man atsiunčiat kažką, kad aš galėčiau skaityti į namus praktiškai. Nu, iš esmės taip, yra žmonių, kurie aptarnaujami namuose. Nu, pavyzdžiui, jeigu žmogus iš vis negali išeiti iš namų, tai mes pasirūpinam tokiai. Laima, tai dabar jūs valdote visą Druskininkų skaitytojų ratą. Jau rami esat, jau gali šiandien mums visiems oficialiai pareikšti, kad visi jūsų žmonės, kurie negali skaityti įprasto teksto, jau žino, kad yra tokios audio knygos, jau jūs esat tas močiutės išrankiojus iš visų gražių savo dzūkiškų miškų ir jūs visos to maloniausiai klauso. Ar visgi pasislėpusių kažkur po pušim dar yra netrastų? Daug yra trastų, bet daug yra netrastų, dar vieną kitą po pušalai. Išėjai, nu tiesiog, dar vieni per kitus, dabar šiandien išvykau, bet mano širdukė Druskininkuose palikau jau 8 naujus lankytojus. Visų dar, aišku, neišrankiojo. Nepamirškit, kad šitos knygutės galima įsinešti ir miškų. Bet rankiosim, o kaip jau surankiosim visiškai visas, tai vėl atvažiuosim. Vis dėlto, suprantu, kad nesat labai patenkinta, kad jas dar ne visos močiutės surinktos iš miškų. Taip. Ką daryti? Ką daryti? Aš nežinau, ar mums tada visiems susiburti ir važiuoti, belstis į duris ir žiūrėti, kalbėti su tai žmonėm. Ar jūs skaitot paprastą knygą, ar jūs neskaitot, ar žinot, kad yra toks dalykas, ar jums reikia registruoti, kažkaip rinkti, nu kaip gali būti, kad nežino, vat berėti, bet irgi, juk išgirdo apie ratį, jeigu jūs neklausytumėt radijo ir nežinotumėt. Turbūt jūs išgirdot per reklamą. Nes mes irgi, kaip minėjau, kai pradėjom šitą projektą prieš metus, tai buvo didelė reklamos kampanija. Ir iš tikrųjų, gal net keistai skamba, kodėl reikia reklamuoti kažkokį nemokamą dalyką, kuris visiems prieinamas, ir būtent dėl to reikia reklamuoti, kad žmonės tiesiog nežino ir jų nepasiekia ta informacija. Tai nėra taip, kad jeigu tu kažkur užsirašysi ten savo puslapyje, čia yra garsinės knygos, dabar staiga visą Lietuvą sužinos. Reikia eiti pasakot, rodyti, dėl to mes ir darim reklamos kompaniją ir važinėjom su autobusiuku, nes tai yra ilgas procesas, kol žmonės priema tai, įpranta, kad tai yra dalis, ką jam duoda valstybė iš esmės. Bet laimau, at jūs Druskininkuose, kaip visgi bandot pasiekti tą močiutę miške? Taip, kaip aš ir minėjau, pirmiausia, va, per būtent tą pirminį sveikatos priežiūros centrą, per socialinių paslaugų centrą. Taip pat buvo atvykęs servis autobusas, su kuriuo mes keliavome po slaugos namus, po senelių globos namus, taip pat keliavome seniūnijoje. Ir aišku, po vieną, po kitą seniūniją ten lankėmės, na, ir aš dar pasakysiu tokį dalyką, žmogus to turi norėti klausytis tos knygos, jeigu jisai kaip ir matė, kažkada ar galėjo skaityti ir jis ją skaitė, mylėjai, tai skaitys ir jos ieškos ir tai išgirsi tą reklamą ir kad važiuoja ir vis. Jie tada žmogus turi norėti, o visos žinios, visas ta laida tikrai yra labai nebloga, nes tikrai ir reklamos ir visur elvis. Tikrai žmogui reikia norėti to klausyti, skaityti. Benedikta, būna tokių knygų, kur balsas nepatinka to žmogaus, kuris skaito ir net nusipurto, tiesiog sugalvojant, sakyti, malonu.
malonu. Na, sakyčiau, kad tikrai ačiū įskaitytojams, ar kaip čia jos pavadinti, diktoriams, tikrai labai gerai skaitytos knygos yra. Aišku, mes nė vieną savo balsų nepasirinksime, vieno švelnesnis, kito aštresnis balsas, bet šiaip yra labai gerai skaitytos knygos. Džiaugiuosi, vyras vienas skaito labai gerai. Ir moteris, sakyčiau, kad gana gerai skaito. Vyrai gerai skaito, ne moteris. Na, žinau, toks tikrai geras, audrus, ramus balsas, vat man tas labiausiai imponuoja. Bet šiaip ir moteris įskaitę yra labai gerai knygas. Gal norit kas nors ko nors paklausti? Gal aš jau nepasugalvoju, kas jau tokio. Taip. Dabar galimybės. Viena yra garsas, ką mes suprantam, bet jūs turite ir kitokių, turbūt tik knygų, kokių papasakokit. Pavyzdžiui, su išdidintom vaizdėm. Smarkiai, ar ne? Arba jūs turit, dabar gal net dar neturit, bet toj turėsit knygą, romaną, kuris yra perrašytas į supaprastintą kalbą, kad tą romaną suprastų žmogus turintis kokią nors, nesakykime, psichikos negalios sutrikimą. Ar aš teisingai čia šnekau? Jo, tai čia per daug dalykų iš karto. Galbūt, jo, tai labai bendrai paėmus, tai mūsų biblioteka yra prieinamos leidybos kompetencijų centras tam tikrą prasme, kadangi mes leidžiam ne tik garsinės knygas, bet ir brailio žinoma nuo seno brailio knygas, bet ir taip pat, pavyzdžiui, skaitmeninius leidinius. Visi turbūt, ne visi, bet daug kas turbūt žino, kas yra PDF-as, pavyzdžiui. Kas toks? PDF. Nu, PDF-as. Taip. Nu, ir, vardas negalima redaguoti. Jo, iš esmės. Ir tas pats PDF-as, jisai gali būti ir prieinamas, ir neprieinamas. Nes, pavyzdžiui, jeigu tai yra tiesiog nuskanuota knyga, tai tai yra paveiksliukas, ir su juo nelabai ką padarysi. Bet jeigu yra tvarkingai paruoštas PDF-as, tuomet žmogus gali naudoti įvairius įrankius, tokius kaip ekrano skaitytuvas, kuris roboto balsu perskaito tą tekstą, kuris yra PDF. Ir tai jau yra prieinamas skaitinys, nes žmogus su tam tikrais įrankiais gali naudoti, net jeigu nemato patiks. Tai dalis, ko mes darom šitą garsinių, jeigu yra tie prieinami skaitmeniniai leidiniai, tai, kaip minėjau, PDF-as arba labiau šiuolaikinis formatas yra EPUB-as. Jisai netgi palaiko tokias funkcijas, kaip kad teksto ir garso sinchronizacija, kur gali būti vienu metu ir klausaisi girdi tekstą ir matai tą eilutę, kurią skaito, ją paryškinti. Tai tas, pavyzdžiui, yra labai naudinga vaikams su skaitimo sutrikimais, nes jie tokiu būdu gali ir lavinti tą patį skaitimą, ir jiem lengviau sekti tekstą, lengviau suvokti turinį. Tai va, šiaip daugėja žmonių, kurie nebegali paskaityti įprasto teksto. Ar mes sakytumėm, kad jų visada buvo, tik mes nieko nedarėm dėl jų? Labiau antras, ypač kalbant apie vaikus, tai gal buvo priimama kaip, kad vaikas tingi, nenori išmokti skaityti, nors iš tikrųjų tas vaikas negali. Bet daugėja, galbūt kita prasme, daugėja, nes senėja pati visuomenė. Demografiniai procesai tokie, kad visoje Europoje ir Lietuvoje staigiai auga procentinė dalis gyventojų, kurie yra vyresni. Nu, pavadinkim paprastai, yra šakės su demografinė situacija, mes to išmirsim, nes mes visi senstam, nebegimdom vaikų, pasižiūrėkit, tiek jūs aplinkoje, kas nors gimdo vaikų šiais laikais. Vien ne tai. Yes. Jo. Gal ne taip drastiškai, bet taip, turi kažkokį pripažinti realią situaciją. Situacija yra dramatiška. Nu, gerai, jo, dramatiškai senėjam, bet ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kartu su senatvė, dėja tokia realybė, ateina ir visokie sveikatos sunkumai. Ir dalis tų sunkumų apsunkina skaitimą.
Tai reiškia, kad nu, jeigu žiūrėsim apie tai, kuri dalis mūsų gyventojų nebegalės skaityti už ten 20-30 metų, tai jinai bus daug didesnė negu yra dabar, nes bus daug didesnė dalis vyresnio amžiaus gyventojų. Predikta. Jūs girdite tą radiją ir suprantat, kad o, garsinė knyga jums gali būti įsigelbėjimas. Juk vis tiek ne iš karto bėgot pas savo šeimos gydytoją ir taip toliau, vis tiek galvojat kokias 2-3 minutės, ar verta, ar aš išdrįsiu kažkaip, ar nebus taip, kad jeigu aš pradėsiu šitą karžygišką žygį per poliklinikas, gydytojas, optometrininkus, bibliotekas, kažkur ką registruotis, tai jūs tiesiog šitoje procedūroje parkrysit, nugrysit ir sakysit, ar jau iš vis nebeskaitysiu. Ar visgi jūsų tokiu pozityvų malonumu ėjot ir pasijėgat tą audio knygą, nes jums priklauso? Na, ne iš karto, man reikėjo su tą mintim susigyventi, pirmiausiai. Susigyventi, aš pagalvojau, kad tai čia yra labai labai geras dalykas. Bet vėlgi pagalvojau, o gal čia man nepriklauso, gal čia visiškai su negalia žmonės, kurie gimė tokie, kurie visiškai neskaitė ir negalėjo skaityti savo akimis. Tiesiog galvoju, ar aš čia nebūsiu tokia įsišokėlė. Bet pagalvojau, kad na, labai labai geras dalykas. Labai džiaugiuosi už juos, kad jie gali naudotis šitokiu patogumu. Na ir pagalvojau, na, iš tiesų tai būtų labai gerai ir man, nes aš taip pat dabar negaliu skaityti, o tikrai va, tą skaitimų vadą ištisai jaučiau. Galvoju, kad mano gydytoja yra labai puikiai, tikrai aš labai drąsiai einu pas ją, labai retai einu, žinoma, bet einu drąsiai ir mes pasikalbam labai nuoširdžiai, labai tikrai, aš jai sakau, gydo ne tik tai, na, bet ir siela mano gydytoja. Galvoju, nueisiu, vat ir pasikalbėsiu ir pasakysiu, kad yra toks dalykas, aš norėčiau, ar tai yra tokia galimybė. Na ir iš tiesų tada nuėjau, pasikalbėjau ir jie labai geranoriškai pažiūrėjo tai, įsitikino, kad tikrai yra tokia galimybė ir aš neturėjau jokio vargo. Bet aš jau turbūt minėjau, kad vat mano draugim tai nepasisekė. Tai va, čia vat yra problema, kad tai eilinį kartą pas mus šitoj valstybei. Labai daug kas priklauso nuo žmogaus. Labai. Arba nori tas žmogus padėti gydytojas ar 26 formą pritaikyti, arba jis gali jos nepritaikyti. Taip. Ir tada močiutė išeis ir liks be knygų. Tai ką, aš irgi su savo draugim pasikalbėjau ir jos nuėjo pas savo vidaus gydytojų ir jos pasakė, kad tai iš tiesų, na, jos nieko negirdėjo ir nieko, kaip supratau, nieko nenori girdėti. Laima, prieš kiek metų pas jūs Druskininkų viešojo bibliotekoje jau atsirado tie aparačiukai, radijukai ir jie pradėjo plisti po Druskininkus. Apie kokį maždaug mes šią laikotarpį kalbam? Mes kalbam apie nuo praeitų metų kovo mėnesį. Tik nuo praeitų metų, kodėl? Todėl, kad projektas taip startavo, panašiai. Tai jau kas, iki tol, pavyzdžiui, jeigu aš gyvenčiau pas jūs bužinę, negalėčiau pasiimti iš jūsų bibliotekos. Bet mes pradėjom savo veiklą taip jau. Oficialiai stipriai pradėjom nuo kovo mėnesio. Čia gal ir mes galėtų daugiau apie patį projektą, kada jis prasidėjo, bet pirmą kartą pas mus prasidėjo kovo. Jo, bet tai yra kitas dalykas, nes jūs bibliotekos, kaip ir kai kurios kitos įstaigos mūsų valstybei, nuolat ant jų krauna, deda, atsiranda kažkokios naujovės. Pavyzdžiui, jūsų darbuotojom, kolegom, buvo lengva išmokti susigaudyti, nes jūs turbūt ne tik aparačiukus dalyjat, bet ir suteikiant internetu pasinaudojančiam žmogui lysti į tas sistemas ir iš tų sistemų klausyti knygas. Bet apsus visoks, ar to padaryko tai nedarot? Ne, tai yra visų apsus. Žmogus, kuris, ne, truputėlį yra... Nu, tai jis yra, kaip yra. Tiesiog, kaip vat ir gerbiama Benediktą kalbėjo, ateina žmogus, sakykime, ar jį lydintis asmuo, ar tiesiog kažkas iš jo šeimos narių atsinešė tą formą, kurią mes čia kaip šiandieną minim, kreipėsi į bibliotekininką ir jis viską sutvarko, kaip ten reikia, kaip ką reikia padaryti, kad žmogus galėtų pasiimti tą radijuką.
Jisai viską sutvarko, pasikalba su žmogum, kokių jisai pinigų nori ir jam susiunčia. Nu, tai aišku, yra toks papildomas darbas, bet žmogui pagrindinis mūsų darbas tai yra padėti žmogui, kad jis galėtų skaityti, apklausyti tą knygą. Gerai, bet jeigu aš pas jūs dabar atėjau ir aš turiu regėjimo problemą iš kokio masažo, iš spa, aš pas jūs į biblioteką. Taip. Ir man nereikia radijuko, aš noriu, kad jūs padarytumėte, kad aš telefonu galėčiau klausyti knygą. Taip, yra tokių. Ateik, pamokinsim. Nu tai pasakykit, ką man dabar reikėtų daryti. Tu aš neturiu teisės, neturiu teisės. Taip, jūs vis tiek turite turėti formą. Aš suprantu, kad formą tarkim turiu, tikiuosi niekas neprireiks. Tikėkimės. Taip, bet aš iš tikrųjų, jeigu prisiregistruoti prie šios sistemos, sistemos tai forma yra reikalinga. Vis dėlto jūs turėsite pateikti formą, o tada jumis dirbsite. Ar jūs per apsą norėsite, ar kaip? Čia tokia yra sistema. Ir nesudėtingai, per tą apsą. Netgi čia Netflix'e įventius filmai, serialai, taip žiūrėt čia knygos. Taip, bet kadangi vis tiek yra daug ribojimus ir autorinės teisės ir visi kiti dalykai, tai todėl ši sistema yra pritaikyta būtent, kad yra reikalingas pažyma, kad įrodanti, galbūt aš tikiuosi ateis toks laikas, kad iš vis visiems pagyvenusiems žmonėms bus galima ir tų formų tikėkimės tokių laikų, bet šiandien yra taip, kaip yra. O tų formų reikia dėl autorinių teisių, kad nebūtų taip pat mes be formiai galėtume irgi naudoti šitą biblioteką ir važiuoti mašiną, pasijungiam telefoną, apsą ir mes supranti, kol važiuojam, skaitom knygas dėl to, kad jas sukurti ir išleisti kainuoja, reikia samdyti daugiau diktorių vyrų, nes geriau skaito pasakyti diktorių negu moterį, pradėjau kainuoja, moterį supranti ir taip toliau. Ignai, įvertinkim dabar. Vis dėlto, kada Lietuvoje prasidėjo, atėjo į galvą mūsų suvokimas, kad pas mus yra žmonių negalinčių skaityti ne tik tada, kai jie yra akli, bet ir tada, kai va, patrenkia, perperėja, kai tu sergi Parkinsono liga, kai tu tiesiog negali skaityti. Kada mes tą supratome ir kada kažkoks jau lūžys, jeigu tik galima sakyti, mūsų valstybėje pradeda vykti? Aš gal nesu geriausias žmogus šitą atsakyti, bet mano žiniom, tas bibliotekoj toksai pokytis įvyko prieš maždaug 4-5 turbūt metus. Ir galbūt tai susiję su apskritai pasaulyje buvo ratifikuota Marakešo sutartis, kuri apibrėžia, kas tai yra žmogus negalintis skaityti įprastai. Ir ta Marakešo sutartis būtent susijusi su autorių teisėmis, nes jinai sukūrė išimtį, leidžiančią bet kam paimti, tarkim, va, aš nusiperku knygų mūkiai naujausią kažkokią knygą, kurias visi labai laukia, ir tada, kaip institucija, mūsų biblioteka, gali ją įgarsinti, perskaityti ir padaryti prieinamą tiem, kurie negalės jos perskaityti įprastu būdu. Tai sukūrė būtent Marakešo sutartis tarptautiniu lygmeniu. Ir toje sutartyje atsirado tokie gal platesnis požiūris į tai, kas tai yra negalinti skaityti žmogus. Ir po truputį visose šalyse, skaitant ir Lietuvą, pradėjo keistis tas požiūris. Nu, kitur tai buvo jau seniai pasikeitęs, bet tai buvo toksai gal lūžio taškas. Benedikta, kaip vis dėlto jums atrodo, aš suprantu, sakykim, kaimuose galbūt yra kita situacija, vis tiek ten kartais pasitaiko fainas ir seniūnas ir seniūnė, kuriam rūpi tas senjoras ir gal klusteli ir mato, kad ten gal kokia močiutė supranti su lupa kaimės dydžio bando sakyti ir nelabai ten įskaito ir paklausia, gal tau reikia ir galbūt žino, bendrauja su bibliotekom, kažkaip užmesta, nu, tą ryšį, tuos pirmus žingsnius padeda žengti. O pavyzdžiui, miesto. Jūs gyvenat savo būtuose, inkiluose, nebendraujat vieni su kitais, bet jūs vienai tik draugiai pasakėt. O, pavyzdžiui, o kiti jūsų kaimynai, kiti pažįstami, ar jie žino? Aš daug kam pasakiau, kad man labai pasisekė ne vienai draugiai. Su viena taip jau artimiau pabendravom ir jinai labai norėjo įsigyti, nes jai labai jos reikia po prietaiso, kad galėtų klausyti. Bet šiaip tai aš labai bendraujant, daug kur lankausi ir su senjorais bendrauju tikrai ir su daug ko pasikalbu. Na, vieni tiesiog dėmesio nekreipia, kiti, ne visi, bet kaip minėjo bibliotekininkė, ne visi žmonės nori
Ir tiesiog gal jiems pagalvoja, kad čia ne jiems, aš pati pasakau, pagalvojo, gal čia ne man, gal aš čia per daug noriu, bet kadangi aš esu gana drąsi, tai labai mielai bendrauju su savo šeimos gydytoja, galvoju, kodėl man ir pasitirti, aš noriu. Bet ne visi žmonės nori, o tas prieinamumas, nu ką žinau, ten kiekvienam seniūnas nepasiūlys tuo aparatu, kuo čia žmogus turi norėti pats pirmiausia. Na, kad per radiją reklamuojama, tai yra labai gerai. Žmonės išgirsta ir kurie nori, kurie domisi, aš manau, tik tai juos reikėtų padrasinti, kad nebijokit. Nu, tikrai nėra reikalo bijoti, nueiti pas savo šeimos gydytoją ir paprašyti tos pažymos. Ir aš manau, gydytojai žinos, kad yra tokia galimybė ir mielai padės. Mes ir to Benedita, aš jau jūs pakalbinęs, esu įrašęs ir to 10.30 leisim per radiją. Ateiks kolegė su klausytojais, kadangi Lietuvos radijo klauso žmonės, kurių jau jauniausias amžius maždaug yra tie 70 ir viršų. Irgi mes juokavom, jau čia pat filmuojam, ar ne? Mes taip juokavom, kad labai nepasisekė pandemija, daug sumažino mūsų auditorijos. Čia viena moteris nori pasikalbėti. Ai, nori paklausti kažko? Prašau. Palaukite, prašau, pildykite mikrofoną. Labą dieną. Pirmiausia, prisistatysiu, aš esu Lietuvos optometrininkų asociacijos prezidentė, optometrininkė. Užsiminėm šiek tiek apie optometrininkus, bet manau, kad čia reikėtų šiek tiek daugiau apie juos šnektelti, todėl, kad jie žymiai palengvintų kelią žmonėm, kuriam reikia elvio, pasiektų tą elvį. Dažnai tikriname savo regą optikos salone, ar ne? Ateina pasitikrinti akinių, pakeisti akinių, sulaužia matinukus. Tai atvykus pas šitą specialistą, įvertinus regą, specialistas jį pamato, kad žmogus turi susilpnintą regą ir jokios korekcijos priemonės jau jam nebepadeda, išduoda pažymą. Ir tai nėra forma numeriu 6. Tai nėra vienintelis kelias į elvį. Optometrininko pažyma taip pat yra tinkama, patvirtinama, leidžiame, nes prieš metus įsitraukėme šitą gražią veiklą ir šitą gražų projektą ir važiuojame svarbiais autobusiku. Mūsų specialistai, mūsų asociacijos kolegos, vykstam į regionus, kalbam, edukuojam, aiškinam. Todėl noriu pasakyti, kad tikrai ne tik gydytojai, bet ir optometrijos specialistai, kurių funkcija yra regos priežiūra, taip pat išduoda pažymą. Tai labai kviečiu atvykti į optikas, nes optika pasiekti. Kiek kainuoja? Nes patrininkai nemoka, nuo privačioj kokioj interoptikoj, kur aš pankausi, tai užtyka niekas to nedarys. Supraskime tokį dalyką, kad optikos nėra valstybės remiamos įstaigos, tai ne, mes neturime PSD fikrinio ir optikos išsilaiko pačios. Tačiau dažnu atveju, jeigu jūs užsakote akinius optikoje, visada jūsų patikra kainuos nemokamai. Tai va tokia žinutė. Ačiū už žinutę, tai kaip mes korekčiau, nes aplinkos optikos ir ypač prašyti tos pažymos, dėl kurios ir atsiranda tas visos audio knygas ir tas poreikis atsiranda. Taip. Sveiki, aš Igno ir turiu klausimą. Mes tikrai esame ant prieinamumo tokio bumo ir pokyčio. Ar yra dar kažkas, formatai, formos, nežinau, Marakešo sutartis dar kitokios, ko Lietuvoje dar nėra. Ar yra formatai nepadidinto teksto, ne audio knygų, ne mano vardas Marytė perleidimo, kas dar turėtų būti, ko Lietuvoje dar nėra, kad mes tą prieinamumą dar turėtų labiau didintume? Daug ko dar nėra. Nu, man pats pirmas, kas kyla mintis, apie ką kalbam jau daug laiko, tai nėra prieinamų vadovėlių. Tai yra, nu, gerai, ne taip pasakiau. Yra prieinami vadovėliai, bet jie yra orientuoti į labai siaurą sritį, tarkim, vadovėliai praktiškai. Bet kad būtų skaitmeniniai prieinami vadovėliai, kuriais galėtų naudotis visi, tiek vaikai su disleksija, tiek vaikai, kurie turi regos kažkokių sunkumų, to nėra. Ir kadangi mūsų biblioteka aptarnauja vaikus su disleksija,
mes labai daug to girdim, bet o, kaip norėtume vadovėlių, kaip norėtume vadovėlių. Mes esam kultūros institucija, mes su tuo nelabai ir galim padėti. Tai čia vienas gal toks akivaizdus dalykas. Lengvai suprantama kalba irgi Lietuvoje dar tik visiškai pradžia, sakyčiau, to yra. Mes tik dabar gal pradedam kalbėti, kas tai yra, kam to gali reikėti. Grožinės literatūros, tarkim, saugusim praktiškai nėra. Minėjau Norvartas Marytė, tai čia didžiulis įvykis, sakyčiau, kad atsirado. Taip, čia dabar, kai šitoje knygų mūkėje Štepiko pristatomas romanas, kuris yra supaprastintas, ar dar tik bus supaprastintas? Jau jis supaprastintas, visas. Tai čia pirmasis yra pirmoji knyga Lietuvoje. Grožinės literatūros kūrinys suaugusiems, kuris yra supaprastintas. Nežinau, toks labai platus gal klausimas, labai daug ką galima turbūt sugalvoti. Gal dar kas šitoj amžėjimo perspektyvoje ir vyresnių amžiaus žmonių, tai vis tik, kad ir kiek stengiamės keisti tą žinią, jinai tikrai dar nėra pilnai iškeliausi. Ir žmogus bet atėjęs į savo kaimo biblioteką, šiai dienai nebūtinai jo bibliotekininkas jau žinos, kad yra ta paslauga, arba nebūtinai mokės ją suteikti iš karto. Tai tas plinta gerėja, mes skleidėm tą žinią, apmokom bibliotekininkus, jie patys labai nori įsitraukę, bet tai dar nėra visuotina. Nes, pavyzdžiui, palyginus su tarkim Suomija, kur šita praktika yra jau daug senesnė, tai praktiškai visos viešosios bibliotekos, bet kur yra pasiruošusios priimti tą negalintį skaityti prastai skaitytojų. Tai mums tiesiog dar reikia šiek tiek paėti priimti. Yra dar klausimų? Nėra tai, iki prie pabaigos, mane tik vis dėlto jūs savo kailiu patyrėt tą savo pažymą ir klausot knygas. Pasakykit žodį vieną, jeigu reikėtų apibūdinti, klausimas yra toks. Jūsų galimybės skaityti, kai jūs negalite skaityti įprasto tekstų. Kokį jūs žodį pavartotumėt? Kuklios galimybės, fantastiškos, superlaiminga, viskas lengva, ar taip klausu? Jūs turite omenyje šitie įrašai knygų. Taip. Tai super galimybė čia. Super, sakyčiau. Na, tai tuo džiaugiuosi. Ir ta sistemėlė, kurioje jūs sukatės, tai bibliotekininkas įkelia, iškelia, rašo, jinai veikia. Jums nekelia sunkumų kažkaip ypatingų, jinai veikia. Jokių sunkumų nekelia. Visada, kada tik tai jau besibaigia mano įrašai, aš Rūtei skambinu ir Rūtė ruoš man jau naujus įrašus. Aš ateisiu pasikeisti. Nueinu, pasikeičiu ir viskas labai gerai. Laima. Taip, aš labai norėčiau kaip tik paantrinti gerbiamai vienintį. Bet jūs taip bibliotekininkų gal nesakykit super galimybės, vis tiek yra problemų. Kuklesi žodžiu. Aš pasakysiu dar vat kaip. Sakykit, neblogai, vidutiniškai. Ne, žinoma, neblogai, bet aš noriu pasidalinti vieną istoriją tokią. Prieš savaitę kaip tik atmanėčiau tą radijuką pati, atidaviau vieni skaitytojai ir sako, žinai, vaikeli, jau man vis tiek ten žmogėjų ir virš 70 metų. Nu, sako, ką čia žinai, kad ar numirsiu, nu, aš jau pasakosiu jums dzūkiškai gerai. Nu, sako, nežinau, kad aš čia numirsiu, ar būkite su dievuliu nepasrašęs tos sutarties, nežinai, kad tu čia kapkas bus. Bet žinok, vaikeli, kad aš savo lapukan surašiau dukrai, kad kai aš numirsiu, kad šitų radijukų atneštų tau dukrą. Ir kad jis jį toliau neštų šilumų ir skleistų tokį gerumų, kokį dabar aš girdžiu. Tai ko dar mes norim? Tai jis skleiskim žinę. Ir neškim šią šviesą, kurią aukštai iškėlė audio sensorinį biblioteką. Pablogį biblioteką iš tikrųjų, nes daro labai gerą prasmingą darbą ir tenkina poreikį ne tik tokį, koks yra dabar, bando patenkinti tą poreikį. Bet jau siunčia žinia, ką mes kalbėjo prieš tai,
kad poreikis bus tik didesnis ir didesnis mūsų turtingoje, išlepusioje ir labai savo demografinę situaciją besirūpinančioje Europoje. Tai čia dėkim tašką. Labai ačiū pašnekovams, poniai Laimai iš Druskininkų viešosios gimnazijos vadovė Teresa iš Kauno skaitytoja, Ačiū, kad atėjote pas mane.